Ne oluyor kulak? Kupule. Vezes parádi. Ja, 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 ja,
Tiesi, ir nebus šiandien pusipunkti. Tiesi, nebus šiandien. Siemku, tu klaisi. Ei, Maja, Stibiu. Kiek sikus. Tam nausia. Čritali sapi si. Njem. Vaj da vam žel. Ja, ama ne žel. Ne, žel. Išnaus atpakal. Jėdų jodrų sėmenis. Jo, jėdų sėmenis. Ja, padomės, sėmenis. Ne, ne, pėdėk. Jėdų. Išskrien.